iš tyrėjų, iš policijos. Jie jis buvo, nu tiesiog, jis pasakė, kad aš atsinešiau visą šitą bylą, yra tik piktis, visi motyvai. Taip, mano klientas nori pasakyti, kad būtent per baigiamąsias kalbas ir per liudytojų parodymų davimą mes supratom, kad byla tiesiog yra publikuojama. Ir kaltinimai mano klientų buvo pateikti tiesiog patiriant visuomenės bei, nu, atsiprašau, bet jūsų žiniasklaidos trūkumą. Nes įrodymų tiesioginių byloje visiškai nėra jokių. Kaltinimas dabar buvo pareigas, tik tai medelio parodymas. Nes jisai buvo, nu, pasikartosi, buvo liudininkas, jisai gavo spaudimo ir jisai tik pasakė. Jisai medelis davęs parodymą, kad tvirtino. Jisai patapo įtariamasis. Vėliau, tai jisai, reiškia, jisai taip čia pradėjo, atsisakė savo parodymus. Ričardai, 5 metus turiu Jums klausimą. Kas vyko tame kambaryje? Vakarėlis? Žiūrėkit, aš, žinot, kaip yra, tai aš tiesiog taip tą savaitę gal, kaip sakyt, buvo, tą savaitę, iš tikrųjų, aš nebuvau vienas su jie, daug visą laiką buvom, mes tiesiog atsitiko, kaip atsitiko, bet tą savaitę tiesiog, buvo, nežinau, mes tikrai padaugiau su manim, nebuvo vien su manim. Taip, labai atsitiko didelė tragedija, bet, nu, aš, žinokit, man sunku kalbėti, aš labai sunkiai išgyvenu šitą visą reikalą, aš 5 metai gyvenu didelį košmarą, tai norėčiau jau palisėti tada, ačiū Jums tiesiog. Aš labai atsiprašau, aš Jūs atsiprašėt gal artimųjų? Aš rašiau laišką mamai. Aš rašiau laišką vieną, kitą, per draugės perdavinėjau, kur sakė, kad niekas neparašė, aš rašiau visada, po to visą laiką kreipiausi, tai aš kaip ne monstras esu kažkoks. Gerai, duokite tada laiko.